po okupacijos į Chersoną atvyko pirmas traukinys iš Kijevo. Kai matot, žmonės tikrai jo laukia. Tai yra simbolinis pergalės ženklas, kad ukrainiečiai tikrai nesustos. Ne vienas buvo žmogus pakalbintas, kuris papasakojo istoriją, kaip jie čia gyveno, kaip jautėsi, kaip iš jų plakatai buvo pakabinti, kad mes broliai, tauta vieninga ir taip toliau, bet realybėj buvo visai kitai. Buvo tikrai žmonės engiami ir gyveno su ta viltim, kad kažkada bus geriau ir tai, ką jie šiandien turi, priima, pasitinka su dideliu džiaugsmu širdyje. Šiaip prie viso šito istorinio dalyko įvyko dar įdomus dalykas, sutikau Blue Yellow komandą, tiksliau Blue Yellow žmogų, tiksliau mėlyną geltoną. Jie pristatė visą sunkvežimiuką generatorių, tų, kurių šiandien tikrai reikia Chersonui. Pats nakvojau šiandien Chersone, tiksliau vakar atvažiavau, šiandien nakvojau, tai galiu pasakyti, nėra vandens, nėra dujų, nėra elektros, miestas skendi tamsoje. Šitie generatoriai tikrai padės gelbėjimo tarnyboms, kurios vykdo pagalbą žmonėms. Buvau nustebęs, nes tikėjau, kad atsirasiu tuo momentu, kai ir Blue Yellow atvažiuos, ir aš čia būsiu. Labai džiaugiuosi už šitą komandą. Na, vis goro atakoja. Už šislyvai visi. Da, vidna, liūdė, kokie вчера заехали в город, то все такие, ну... Мы не видели, как это было 11-12 числа. Какой подъем был это. Красота. А вы встречаете кого-то или... Я встречаю внучку свою. Вау! А ее родители еще не знают, что она тут будет. Такое. Прекрасно, реально. Да. Просто у нас связи с ними нет еще пока. Они где? Они тут на Таврическом тоже ждут. А, сюрприз. 8 месяцев. Как мы, ну, даже больше, потому что ее не было в январе, она последний раз у нас была в гостях. Она живет в Киеве. Работает. Такое. Какие чувства? Ой, не знаю. Всякие. Самое главное, что мы свободны. Легче стало? Намного, сразу. Сразу. Ничего нам не страшно. Не то, что у нас ни света нет, ни воды, ни отопления. Мы все это переживем. Все это легко. Нам не страшно теперь ходить по улице. Было очень не так даже страшно, как противно смотреть на это все, как они относятся к нам. Хотя билборды висят, Украина, висели билборды России, россияне и украинцы, один народ, вот такое, такая реклама такая. На самом деле это профанация. Только они людей загубили. Сейчас все эти подробности узнаются. Это ужас. В Херсоне тоже попропадало. Давай, Карли, отшок! А че я раблиелу команду с Дариску Рис? Как вам пристатей кровини? 30 valandų, grubiai. 30 valandų. 40. Papasakai, kaip ten tas vienas važiavai per sniegą, ledą, su virsvariu mašinoj. Per sniegą, ledą, pūgą, per tamsą ir šviesą, su pakrauta daugiau negu galima mašiną, atvežėm į Chersoną 55 generatorius, kurių šiuo metu ypatingai reikia, nes mieste nėra nei šviesos, nei elektros, nei vandens, nei šildymo, nieko. Netgi maisto produktų. Tai manau, kad generatoriai padės tiek ligoninės infrastruktūrai, tiek civiliams žmonėms. Kai suprantu, atvažiavom vakar kartu mes iš Nikolajevo. Jo, iš Nikolajevo, sutikom Nikolajeve. Žiūrėk, Karoli, klausimas toks, kad aš likau mieste nakvot, nežinau, tu išvažiavai, šiandien ryte vėl atvažiavai, ar vis dėlto likai nakvot? Ne, aš vakar šiaip netaip susiradau irgi, pasigavęs interneto ryšį, radau per bookingą, kur užsibukinti nakvynę. Vėliau tik tai supratau, kad interneto, retas internetas, kad kas turi ir elektros neturi, tai tiesiog teko susiskambinti su moteriške, kuri atvažiavo, davė man raktus, davė techninio vandens 5 litrus, kad turėčiau nuplauti rankas, kriauklę ir kitus dalykus ir pernakvojau čia nais. Kaip
kaip pati situacija mieste? Vakar vis tiek atvažiavai, matėjai žmonės, matėjai emocijas. Šiandien taip pat pasitinki traukinį, kai matau. Viskas yra labai, labai chaotiška ir nesuprantama, nes vakar atvažiavęs aš tikrai nežinojau, kad šiandien atvažiuos traukinys. O šiandien ryte perskaičius naujienas, supratau, kad pirmas dalykas, kurį reikia daryti, tai važiuoti, stoti ir laukti traukinio, nes tai yra istorinis momentas, kurio negalima praleisti. Kalbant apie žmonės, apie visą... pasakysiu, niekada gyvenime nejaučiau tokio jausmo ir negaliu aš jo apibūdinti. Nes miestas visų pirma yra žiauriai apleistas, kalbant apie populiaciją, tai yra labai daug išvažiavusių žmonių ir tas sukelia labai įdomų efektą, kai tu eini gatvę naktį, nėra nei vienos švieselės ir tu supranti, kad ir žmonių niekur nėra. Ir tada šiandien ryte, ką tu pamatai, tai kai žmonės eina iki upės, semtis vandens tam, kad turėtų apskritai kažką tai skysto vandens, ta prasme. Ir jo, visa naktis girdint apšaudimais, bet tai jau nebekelia jokio streso. Tai, sakykime, kaip suprantu, primena ir Azovstalio situaciją, kai iš upės vandenį gėrė žmonės. Turbūt, kad taip, nes, na, situacija tragiška yra. Humanitarinė prasme situacija yra tragiška. Ką jūs turite omenyje humanitarinė prasme? Ko trūksta, sakykime, pas pavašyt, pas pamatyt, kai aš suprantu? Tai pagrindinių esminių dalykų reikalingų žmogų išgyventi – vandens ir maisto. Ir visa kita seka papildomi dalykai, kurie padeda tai apdoroti, tai yra dujos, elektra, šildymas. Nes, na, šiuo metu yra visai ganėtinai šilta, 13 laipsnių, tačiau naktį nukrenta iki nulio, iki minusinės temperatūros. Ir žmonės ilgai, ta prasme, jie pripras prie to, bet aš nematau, aš norėčiau, kad tie žmonės galėtų geriau gyventi šiek tiek šiuo metu. Taip pat, kai kalbinti žmonės pasakoja, kad gali dujų nebūti elektros vandens, bet svarbiausiai jausti laisvę. Tai, manau, pasidžiaugim šiandien su jais. Traukinys parodė, kad jau gali atvažiuoti ir humanitarinė pagalba bus traukiniu žymiai grįžiau pristatyta negu keliais. Keliai tikrai yra kas tragiški. Taip, na, jo, džiaugiamės, kad yra laisvė ir matome, kad žingsnis po žingsnio Ukraina atgauna savo, atsikovoja savo okupuotas teritorijas. Galima sakyti, kiekvienas tai, ką mes padarom, paukojam labdarai, padedam žmonėms, kurie atvykė į Lietuvą iš Ukrainos. Tai yra ta indėlis tas į mūsų pačių laisvę ir jų laisvę ir nepriklausomybę. Nenustokime padėti. Malonu, Karoli.